O dabar Vilio Rojan Boš ir Gustavs Berkas atstovas Lietuvoje Vytautas Zemalaitis konferencijos auditorijai pristatys naujienas apie šiuolaikiškus visuomeninių ir kultūrinių objektų VC ir vonios kambarius. Taigi, sveiki visi, aš esu Vilio Rojan Boš atstovas ir šiandien jums papasakosiu ne tik apie viešbučių VC kambarius, bet apskritai apie visuomeninius VC kambarius, kokie yra iššūkiai, kokios problemos kyla ir kokie galimi sprendimai šiandienai. Daugelis jau turbūt jūs sužinot, kad dabar pas mus ir Lietuvoje jau praktiškai visi nauji pastatai visuomeniniai jau bandoma statyti su tam tikra sertifikavimo sistema. Tai arba BREEAM, toks labiau paplitęs galbūt Lietuvoje, arba LEED, daugiau toks globalesnis. Ir aš taip trumpai nelabai nesigilinant, tik tai apžvalgą padaryt, kodėl ir kaip ir kas, nes taupimas vandens yra vienas esminis dalykas, būtent viešuose vietose, būtent investuotojams ir valdytojams tokių pastatų. Be abejonės ir gamtosauga čia taip pat dalyvauja. Taigi, kas yra nuplovimas, koks turi būti vandens, tai aišku, vandens kiekis turi būti efektyvus ir pats būdas turi būti efektyvus, kad pašalintų turinį o toliau, kad neužstrigtų sistema. Tai tam turi būti pats būdas išdirbtas tinkamai, iki galo suprojektuotas ir patinkinė sistema vandens taip pat galinti aprūpinti tokiu kiekiu. Kaip skaičiuojama BREEAM vandens taupimas? Tai galima taip pasakyti, kad BREEAM yra toks pats paprasčiausias galbūt vandens taupimui sertifikavimas. Jis per daug nereikalauja iš investuotojų, iš projektuotojų, nes praktiškai mūsų nauji, sakysim, unitazai, standartiniai unitazai, kurie nusiplauna su 4,5 litro, užtikrina tą aukščiausią balą. Tai kad stengtis per daug jau nelabai reikia. Tai BREEAM yra labai to patrauklus. Skaičiavimas, aišku, atliekamas, tai yra vienas nuleidimas ir trys maži nuleidimai gaunamas taškų ir taškų gaunamas taškų skaičius. Čia jeigu taškelį, kad matyčiau, tai šitas gaunamas taškų skaičius. Kas liečia Skandinavą, Skandinavą apskritai labai labai įsitraukė ekologinį judėjimą ir nuo seno, tas mūsų anksčiau stebino, dabar pas mus, aišku, tas ateina, bet jie labai senai stengiasi taupyti vandenis, stengiasi gyventi tvariai ir jų unitazai nuplaunami su 4 ir 2 litrais vandens. Tai yra dėka to konusinio puodo išdirbimo, jis šiek tiek kitoks, jeigu pastebėt skandinaviškai puodai vis laik būna konusinį, maža skilutė ir tai efektyviai leidžia šalinti turinį. Tai jeigu dirbant su BREEAM arba LEED, kuris yra griežtesnis, tai labai patrauklu, aišku, sutikti su skandinaviška produkcija, su Gustavsberg atveju. Ir, aišku, dizaino prasme daugelis susidurim su to, kad viskas tvarkoja, visą laiką noras yra padaryti, kad efektyviai būtų, kuo mažiau vandens naudotų, bet dizainas būna visą laiką funkcionalus, dažnai. Tas architektam nelabai patinka dizainerim, tai tada reikia ieškoti tokio kažkokio konsensuso tame. Šiai dienai taip yra, kad mes turim funkcionalius, bet gal mažiau dizaino patogumus. Ir LEED sertifikavimas yra daugiau toks amerikietiškas, jau skaičiuojama galonais ir daug griežtesnis vandens taupimo požiūrį. Tai yra skaičiuojama nuo bazinio matmens ir kiek yra sutaupoma. Jeigu sunaudojama mažiau, sakysim, bazinės matmuo yra 6 litrai, jeigu mes sutaupom 30%, tai gaunu 2 taškus. Jeigu 40, tai 4 taškus. Tai praktiškai kiek Lietuvoje matome, tai visi eina 4,2 nuleidimo, kas užtikrina tą efektyvų taškų skaičių gaunamą. Jeigu prie BREEAM užtenka ten 4,5 litro nuplovimo, tai prie LEED visi eina jau 4,2 litro nuleidimo reikalavimo unitazų. Ten va tik susidurim su dizaino reikalais daugiau. Nes prie 4,5 litro mes pakankamai turim pasirinkimų dizaino prasme unitazų.
tai galima užtikrinti. Aišku, pabrėžti, kad lydas yra daugiausia naudojamos korporacijų didžiųjų, kadangi tai amerikietiškas, nes didžiosios korporacijos naudoja lyd sertifikavimą. Ir kadangi tai, nes vokiečiai taip pat naudoja lyd sertifikavimą, kadangi taip pat ten yra didžiųjų tokių korporacijų, kurios veikia globaliai, tai kaip Siemens ir kitus, jos naudoja būtent lyd sertifikavimą savo pastatuose. Tai galbūt taip pritraukiant nuomininkus globalių korporacijų, galbūt tas būtų efektyviau naudoti lyd sertifikavimą. Na ir pats vėlgi taupimas, tai aš pasirinkau urinalą kaip tokį pradinį tašką, kaip galime sutaupyti. Ta. Taip pat ir prie lyd sertifikavimo, jeigu mes turim 3 unitazus ir 1 urinalą, tai gausim daug mažiau taškų, negu mes turėsim 3 urinalus ir 1 unitazą. Kadangi urinalas ne tik, kad sumažina eilės, sakysim, prie viešųjų erdvių, kai būna pertraukos kažkame tai, bet ir leidžia sutaupyti labai daug vandens. Kadangi efektyvus nuplovimas, naudojant mūsų turimą sifoną, specialų užtenka 0,8 litro. Galima įsivaizduoti, jeigu yra unitazas, tai geriausiu atveju tai bus tai 3 litrai. Žinom, kad praktiškai mažai kas labai ten orientuojasi, spaudžia bet ką, dažniausiai, aišku, gali būti 6 litro. Toks skirtumas labai didelis, kaip 6, kur 1 litro panaudojamas. Ir, aišku, sistema ProDetect, tai yra Villeroy Box sistema, kuri, kaip matom, yra visiškai uždara. Kas viešoms ir dviems yra labai svarbu, kad sistema būtų uždara ir nebūtų jokių išorinių akių, tai aišku, antivandalizmas, kad nebūtų jokių pažeidimų tų akelių arba kažkokių tai funkcionalių prietaisų. Veikia judesio pagalba, fiksuoja tiesiog judesį pačiame urinale ir nuplaunama. Pati sistema veikia išmaniai. Tai aišku, jūs galite pasijungti prie kiekvieno urinalo, tai va, kiekvienas pastato valdytojas, jis gali užprogramuoti. Yra hygieninis nuplovimas, tai yra, kai, jeigu urinalas nėra naudojama 24 valandas, tai jisai tiesiog nusiplauna, kad būtų hygieniškas, kad būtų neįskaistų jokių kvapų. Įdomi funkcija yra stadiono funkcija. Mes žinom visą laiką visuomeninėse pastatuose, didžiuose arba koncerto salėse, arba stadionuose, tai yra pertraukų metas, kur praktiškai eina masė žmonių vienas po kito. Tai šiuo atveju, kad nenuplaudinės kiekvieną kartą ir fiksuojama, kad yra dažnas naudojamas, įsijungia stadiono režimas ir tada nuplaudimas vyksta ne kas kartą, o kažkiek tai sekundžių, kiek jūs uždėjot, kad, tarkim, 180 sekundžių. Tai vėlgi sutaupoma labai, labai daug vandens šiuo atveju. Na, aišku, galima nustatyti funkcijas, tai yra kaip jautrumas, litražas, kaip sakiau, gali būti 0,8, tai čia minimalus kiekis yra, gali būti ir didesnis. Tai jeigu naudojame asmeniam naudojimui tokia sistema, tai galima, aišku, pasididinti iki didesnį. Visuomeninėse daugiausiai mes nustatom visą laiką prie 0,8, kad būtų taupimas. Na ir jautrumas. Kiek laiko turi būti panaudota, kad jisai suveiktų ir po kiek laiko suveiks. Taip pat valdytas gali matyti, kiek buvo sunaudotų kubų, kiek buvo nuplavimo ir pagal tai orientuoti galbūt ir nustatymus kažkis tai daryti tam originalui. Toliau galbūt tokia nelabai estetiška nuotrauka, bet tokia labai atspindinti situacija, pas mus ir problema, kokie būna su originalas, nes tai aišku, jie ne tai, kad duoda tokį taupumą, bet yra tam tikrų problemų. Tai aišku, yra ir sprendimai. Čia yra padarytos tam tikros klaidos, ir matom ir tai pasiekmėto, kad yra neveikintis visi. Mes dažnai turbūt matom, kaip užeinam, kad būnam tualetuose, kad vienas urinalas yra uždengtas maišu arba kažko neveikintis. Tai dažniausiai atsitinka dėl to, kad pats sifonas užsikimša, kristalizuojasi šlapimas ir jisai užkimša patį sifoną. Tai atsitinka, aišku, dėl vandens trūkumo, mažo nuplovimo. Tai šiuo atveju mes matom, yra kraneliai pastatyti. Tai atėjęs
vartotojas, jis taip naudotojas, jis taip po panaudojimo turi atidaryti kranelį, palaukti biškutį ir uždaryti kranelį. Tai žinom, kad nu, tikrai taip vyrai tikrai niekas nelauks, taip nedarys. Tai čia pataupyta aišku yra, bet problemos to pasiekmė mes matome iš karto. Netgi vieną tokį atvejį turėjom, skaudų atvejį Estijoje, kai buvo sumontuota tokia va, sistema ir buvo penktadienis. IT departamento darbuotojas užsiliko darbe. Daugelį mėnesių buvo kažkiek nuplaunama, kažkiek nenuplaunama, sistema jau buvo užsikimšusi. Ir atėjęs, tiesiog išeidamas iš darbo, IT darbuotojas penktadienį atidarė nuplovimą ir jau neuždarė. Sistema buvo užsikimšusi ir praktiškai šeštadienis buvo katastrofa, tiesiog viskas buvo užlieta, nes tai niekas nestebėjo. Ir pasiekmės to, aišku, buvo nuostoliai didžiuliai. Taip, kad visiškai nerekomenduojama, aišku, tokių taikyti sprendimų, jeigu negalima tų be kontakčių, nematančių, tai bent jau, kad būtų sistema infraudonųjų, kai leistų nuplauti viską. Be abejonės, tik čia yra, dar matom, ir sifonai atviri, tai to taip pat negalima leisti visuomeninėse patalpose, kad dėl antivandalizmo. Gal atrodo, kad čia nedažnai kas atsitinka, bet man teko girdėti, kad buvo mėgoj sumontuoti moterų tualetą, tiesiog nusuko sifoną kažkas išnešė. Taip gali irgi atsitikti. Taigi dar vienas, aišku, problema kylanti dėl tų būtų kristalizacijos, tai yra, kad bet kokiu atveju, netgi naudojant tas sistemas, kurios nuplauna, atsitinka tie atvejai, kad kristalizacija vyksta ir sifoną reikia pakeisti. Aišku, kažkas gal kažką įmeta, tai taip pat yra problema. Bet šiuo atveju, paprastu atveju, tai mums reikia tada kviesti santechniką, kuris nuimtų tą originalą ir tada pakeistų tą sifoną arba išvalytų jį. Tai Willerbach siūlo sprendimą, tai yra tiesiog iš išorės keičiamas sifonas. Ūkio dalies darbuotojas, kažkas tai turi tiesiog atsarginį sifoną, kažkas atsitiko, užsikimšo, jisai nuėjo, per viršų tai darė dantelį, pakeitė sifoną, išmetė seną, įdėjo naują, viskas veikia. Taigi nereikia uždarinėti maišais, uždenginėti, nereikia kviesti santechnikų, kad tą sprendimą priimti. Viskas sprendžiama pakankamai greitai. Jo, gal reikia paminėti, kad ta kristalizacija tokia, netgi girdėjau, kad ta problema dažnesnė yra oro uostuose. Ir dėl to, kad galbūt įdomus faktas, kad suvažiuoja labai daug kultūrų, labai su daug skirtingais maitinimais. Ir tas efektas yra dar padidina tą kristalizaciją. Taip pat. Ir taip, ir tas aktualu netgi. Na, visuomenėse paskirtėse, aišku, viešuose taip pat taip, higiena. Tai kaip užtikrinta ta higiena šinos pusės. Ir aišku, vartotojas pats reikalauja vis didesnės higienos. Tai mes turbūt kiekvienas degalinę renkamės, ne tik pagal kavą, bet pagal tualeto būklę dažnas. Tai šiuo atveju užtikrinant higieną tinkamą visuomenėje paskirtėse, mes aišku, patraukėm ir tos klientus ir įspūdžiai. Paliekant tą patalpą, paliekant tą salę arba visuomeninę, nėra blogi. Tai higiena yra labai svarbi. Tai šiuo atveju yra tokie nauji sprendimai, kurie įgyvendinami į naujus unitazus. Tai be abejonės yra atviras apiplovimo kraštas, kuris turbūt jau daugelį žinomas, kaip įeina į mūsų standartą, kas leidžia palengvinti patį valymą. Tai yra valymas pasidaro visiškai lengvas. Apiplovimas vyksta iki pat viršaus, tai yra vanduo teka iki pat viršutinės briaunos, ne tai kaip čia naibu, šita vieta būdavo nenuplaunama, tai yra vieta, kurioje tas standartas EN standartas, jis niekada neįtraukdavo šitos vietos, jis skaičiavimo, kas turi būti nuplauta. Tai šita vieta niekada nebūdavo švari. Tai šiuo atveju mes matom, tas naujas nuplovimas, jisai užtikrina, kad vanduo nuplaus iki pat viršaus briaunos, taip pat ir valytoje valydama visą laiką prieis prie šito krašto. Šiuo atveju čia nai labai palanki terpė yra veistis bakterijams, daugintis ir, aišku, kauptis nešvarumams. Nauja inovacija. Dabar mes ją įgyvendinam, aišku, daugiausia Vokietijoje, tai yra ligoninės. Kažkokios, kur antibak danga.
sidabro jono glazūrą, kuri neleidžia daugintis pačiom bakterijom. Kol kas, aišku, tai yra tokių aukštesnio lygio ligoninių, kokia atveju pas mus dar tas nedarės, gal dar ilgai jo nedarys, nes tai yra tik taip pati pradžia, bet tai yra tam aktualu ir stengiamasi padaryti keramiką tokią, kuri būtų būtent atspari bakterijų dauginimus, neleistų jums daugintis. Kas liečia taip pat higieną viešose vietose, man teko ten labai dažnai matyti lietus praustus, lietas dalis. Tai atrodo labai gražiai, aišku, po įgyvendinimo tai puikiai visas paviršiai yra lygus, jokių braunų. Bet reikia turėti omeny, kad visos tos lietos medžiagos nėra atsparios įbrėžimams. Tai bet kokiu atveju atsiranda įbrėžimai. Įbrėžimuose atsiranda nešvarumai. Nešvarumo valymas yra sunkus. Galima atnaujinti tos praustuvus, galima įmanomas kažkoks tai šlifavimas, bet iš esmės ši medžiaga yra daug mažiau atsparesnė įbrėžimams negu keramika. Tokiu atveju mes visą laiką siūlom bent jau pasirinkti tokį gyvenimą, kuris palengvintų, tai yra montuoti praustuvus papačią, kas užtikrintų visą paprastą higieną. Nes, aišku, pačios keramikos tarnavimo laikas yra techninis 25 metai, bet moralus, sakysim, iki pakeitimo tai apie 10-15 metų. Ir nebus jokių brėžimų, pats valymas bus labai lengvas ir visą laiką atrodys švariai, higieniškai žmogus palikdamas patalpą. Nejaus nemalonių pojūčių, kad kažkas tai buvo nešvaru. Toliau turbūt apie neįgaliųjų. Mes vis dar galvom, kad neįgalus tai tie, kas neįgalus, bet reikia turbūt turėti meni, kad Higienos institutas netgi pasakė, po 30 metų 30% gyventojų bus iki 60 metų. Tai reikia pradėti galvoti apie universalų dizain, tai yra, kad būtų universalu, net išvelgiant, koks tas žmogus, ar jis turi kažkokių tai problemų, negali judėti, sunkiai mato, tai yra, tas turi būti priimtina ir naudojama lengvai visiems žmonėms. Tai šiuo atveju mes matom, kad anksčiau buvo pas mus tie produktai, kurie skirti buvo neįgaliems, labai funkcionalūs, tai yra, dizaino požiūrį jų nebuvo, tai mes vis daugiau matom dizaino sprendimų neįgaliųjų, kadangi tai tampa universalu, ne tik tiems neįgalėsiams, bet ir pagyvenusiam žmonėm. Lengva privažiuoti su vežimėliu, šiuo pačios matom paliktą vietos. Pats paviršius yra dailus ir aišku yra rankinėlės, mogu prisitraukti. Taip pat vienas dar universalaus dizaino pavyzdys, tai mes turime praustuvą. Didelį. Iš šonų yra rankinėlis. Tai yra reikalavimo netgi pas mūsų STR, kad būtų praustuvas su rankinom. Tai aš šiuo atveju mes turime, aišku, sprendimą iškart, kad yra rankinos. Tai kad žmogus galėtų prie jas tiesiog atsiremti, pasilaikyti ir pasiplauti rankas. Mūsų reikalavimuose, lietuviškose, nėra reikalavimų, kad būtų pailgintas unitazas, bet aš labai džiaugiuosi, kad visi statytojai tiek viešbučių, tiek viešų vietų, jie visą laiką reikalauja ir deda būtent pailgintą unitazą, kas palengvina neįgaliųjų naudojimuose. Toks pailgintas, daug paprasčiau neįgaliajam pasinaudoti unitazus. Bet, kaip sakiau, reikalavimo tokio nėra, tai yra tik tai aukščio reikalavimas. Gal tas jau pasikeisi. Taip pat sprendimai Gustavsberg, tai yra, žiūrint prie pastatomų unitazų, jeigu mes neturime galimybės, būna dažniausiai sienos silpnos, arba kurios negali atlaikyti kažko, mes galime panaudoti tualeto dangtį kartu su rankinom ir aš labai daug atsiliepimų gaunu iš neįgaliųjų, kurie būna viešose vietose, jie man skambina, prašo, kad namuose pas jos kiek kainuoja, kad negalėtų pas save namuose, tai pasistatyti, nes tikrai užtikrinė aukšto kokybinį patogumo lygį tos rankinos būtent. Jis atsilenkia, sėdi po to nusileidžia.
kaip sakiau, dažniausiai naudojamos ten tose vietose, kur nėra galimybės padaryti atramas direktinės prie sienos. Dangties pakeliamas, mes turim užtikrinti, kad žmogus priejas, jisai vėl turintis kažkokių tai problemų, judesio, kad jis galėtų jį lengvai atidaryti, kad jam nekeltų problemų. Na ir raudonas dangtis, tai tikrai ne dėl grožio, bet dėl to, kad tai gražiau kažkam, tai mes turim turėti ryškį spalvą, kadangi neįgaliųjų būna ne tik ir sunkiai juda, bet ir sunkiai matančių žmonių, kuriems reikia kažkokio orientyro kitų tą kryptį. Tai galima visai pasirinkti ir mes rekomenduojame, kad daryti tokį atsprendimą raudoną arba ryškiai mėlyną spalvą, kad matytųsi iš to. Taip pat jau yra sprendimai, kad patys nuleidimo mygtukai ant unitazo būtų taip pat ryškios spalvos, kad sunkiai matantys žmonės galėtų prieiti ir pasinaudoti. Na ir maišytuvai, aišku, taip pat turi būti pritaikyti visokio pobūdžio žmonėm, tai prailgintas, abejonės kaip standartas praustuvose, turi būti prailginta rankinėlė. Na ir sunkiai valdantis rankas, mes turim rankinas tiesiog, kuris leidžia atidaryti srautą lengvai, nesunkiai. Ir palengvina jų pačių gyvenimą. Taigi, tiek, aš manau, šie visi sprendimai padės jūsų darbe, kad aš pasakiau kažką tai naują, tai leis mums tobulėti, padaryti mūsų šalyje vonios kambarius patrauklesnius vartotojams. Ačiū.